tau. Kaip jinai mane už... Opa, tylas. Tu. Tokį atafisiukas gal paėmėm. Still pretty. Vėl ne kažkodėl ilgai įsijungė. Bliu, buvo kaip šalta hebra. Gerai, mačiau, kad užėjo jums vlogas. Čia savakinas. Aš manau, kad kartais savaitį mes nufilmuosim jums tokį vlogą, ką veikiu, ką darau, pasidarysiu kokiam nors įdomiam įžvalgom. Tai dabar yra penktadienis, vėlyvas vakaras, mes varam atsiimti raktų. O kur raktų, papasakosiu, kai atvyksim jau į vietą. How does he know so much about it? Aš taip supratau, nešiusios atranda visada, atranda savąją kažkokią tai... savąją kalbą, nes kažkokius tai žodžius naudoja... Ir pastoviai, žinokit, taip, pastoviai. Sako, vėl tu va taip save filmuoji, nu man kažkaip patogiau iš apačios. In the meantime. Bet reikia galbūt taip, kad gražesnis būčiau. Taip. Taip reikia? Taip. Nu, žinot, specialistas kalba. Kiek tu ten tu YouTube turi prenumeratorių, kad mokai mane kaip vlogint? Instagramas beveik 18 tūkstančių. O. Facebookas. O YouTube'as? YouTube'as 5000 kol kas, bet aš ten, žinai, taip labai mažai ką darau, tai 5000 visai neblogai. Čia peržiūrėjo prenumeratorių. Prenumeratorių. O Facebook'as? 15, visio. Pala, 15? 15. O, aš 15 turiu. Tai ta mašina kiekvieną kartą. Čia mano. Čia mano Esmeralda. Kas ten parašyta? Važiuom apžiūrėti naują ofisą. Artspace'ą mums šiek tiek ankšta, mes neturėjom savo ofiso, tai turėjom tas kintamasias vietas, tai žinokit, nelabai. O čia, kiek man pasakoja, bus kavinė, arba čia bus kavinė, čia man atrodo bus kažkoks administracinis stalas stovės ir taip toliau. Ten biuras viskas užimta toj pusėj, o štai čia pas mus yra geriausia vieta. Mano manimu, čia pas mus yra geriausia, bet ar tu parodysiu, kodėl? Todėl, kad pas mus čia vienintelis yra... Kaip mes išėjusim? Pas mus vienintelis yra kabinetas su dviem langais. Visi kiti kabinetai turi po vieną langą, mes turim du langus. Man dienos šviesa yra labai labai svarbi, aš jums jau pasakoju. Čia vat medis visai, čia pavalgyt galim, čia virtuvėlė. Beje, aš čia nieko nepardavinėjau, taip kad jeigu ką man nesakykit, kad aš čia... Ir kol kas 3 stalai. Tai va, žiūrėk, kaip mūsų kabinetas toks atrodo. Būtų gerai, kad dar šviesa būtų. Bus? Dar nežinau kur. Tai va, vėl mes čionais. Ačiū, kad žiūrėt. Va toks mūsų kabinetas. Žiūrėkit, ten yra užuolaidos, užsidaro jeigu ką. Čia yra virtuvė, čia bent jau koks mini šurmulys bus, kas yra gerai. Ir mes, kada užeinam, mes turim du langus. Pažiūrėkit, kokie du didžiuliai langai. Visur yra vienas ir toks pailgas kabinetas, pas mus toksai, jisai platesnės ir du langai iš karto. Žiūrėkit, koks vaizdas afigienas čia. Ir palangės didelės. Ir palangės didelės galima sėdėti, gulėti, žinais. O tokį vat afisiuką savo paėmėm. Jeigu norim užsidaryti nuo visų. Aktas, ane? Vėl apie aktą sakysi. Tai va, ir čia vaizdas geras, čia žinokit iš karto pakrantį, čia iš karto... Matai, ten cupas yra. Ten cupas, ten baltasis tiltas, ten iš karto centras. Štai čia 2 minutės ir Lukiškio aikštė, po to iš karto ir Gedimino prospektas. O, čia žinokit ir labai labai faina. Ir aš labai tikiuosi, kad čia bus labai faina filmuoti jums ką. Teisingai naujus podcastus, žinokit. Mes gruodžio mėnesio jau čia, ir gruodžio pradžioje mes iš karto padarysim ir gerą podcastą, turiu jau svečių krūvą. Čia pas mus atvažiavo labai, labai kietas dalykas. Whiteboardas, aš žinokit, labai mėgstu pieštant lentų. Man lenta yra numeris vienas, pažiūrėkite, kokia didžiulė paėmėm lentą. 2 metrų ir 1,20 m pločio. Čia kaip pakabinsim, čia kaip pripaišysim kažkokių planų. Kaip įvykdysim jūs, kaip uždirbsim visus milijonus. Kaip keliausim, kaip vėl filmuosim jūs vlogus. Kaip jinai mane užtikė.
pieno, ir yra sojos pieno, ir yra citrinos, ir ten kažkas mirė. Kur podcast'ą filmuosim? Čia filmuosim podcast'us. Palauk. Čia kėdės, tai jas pasakyti per vidurį kokį gėlę. Žiūri gerai atrodyto, ne? Žalumos. Čia va žalumos reikės. Čia jeigu beilužės ateina, tu jie paslėpė. Ir su žalumu uždarai, taip pat. Čia vat gėlė. Nu, vadimai, nu, blamba, nu, nenusišnekiek, nu, rimtas žmogus esi, nu. Čia jau žodė. Tu rimtas žmogus esi, ar ne? Aš? Taip. Jeba, parašykite komentaruose, rimtas ar esu, ar ne? Aš nežinau, čia gėlė pastatyti? Aš tai sakau, kad čia kokia gėlė reikia, tokia aukštesnė. Kur tu matėjai plokščią gėlį tokią, stačia kampą? Nu, tai visokių yra, tai tau niekas nesako, kad jinai turi būti plokščia. Plan, tu tai tegu jinai, žodžiu. Bet savas dėjau. Fuh, aš labai pergyvenau, kad bus kėdė prasta, bet ne, minkšta, okei? Okay. Kol šiek tiek žymo, kad reikia pakelti aš minkštų. O sujungsim du stalus, ar atskiriai sėdės? Jūs kažką norėjote? Sujungsim su tavim du stalus, ar atskiriai sėdės? Jūs užsirašėt? Klausim. Disfokusas turim. Jūs užsirašėt pas direktorių? Čia jūs pas mane užsirašėt šiaip, tai pamiršot? Aš esu... Ne, vat būtent. Aš esu vykdomasis direktorius. Tad prašau, mažiau man čia kalbėti. Tas vaizdas man labai džiuginti, labai fain. Kiek valandų? 8 valandą Barbora atvažiuoja namo. Kas tokia Barbora? Masažysti? Taip. Masažuosi? Aš jums turbūt aprodysiu, kas čia iš vis yra. Tai žiūrėk, mes jeigu atėjom va čia, ten kabinetų yra daug, 3, 4, 5, čia numeriai, o čia yra bendrosios tokios erdvės. Tai čia, žinot, čia užėjini, čia yra pasitrimo toksai kambariukas, telikas, viską. Čia atėjai, taip iš... Kokiu sąlygu? Čia kitas kabinetas, bet čia, žinokit, vaizdas labai liūdnas pro langą. Čia aš manau, kad su tokiu antenu pas mūsų namuose netgi trauktų. Čia labai liūdna, žinokit, va ten. Liūdnas vaizdas, čia saulės nėra. Čia va tam žmonės. Kaip kabinetas yra. Kabinetas palanko. Bet o kur kapsulė? Kapsulės, bet čia nėra, aš ten. Čia nėra kapsulės? Ten, žinokit, yra... Jo, čia žmonės jau dirba. Ten, žinokit, kitoje pusėje yra kapsulė. Kodėl čia nėra jos? Miego kapsulė, važiūrėjai ir toks. Ir mėgi. Jeigu tau jau labai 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 prastai. Žiūrėkit, kur žmogus. Nu, iš ko, kad nuėjai iki šaldytuvo. Matėma, nu turėm dėl iš pusėjo, nu. Nu? Nu, sišnikai, nu tai nu. Žiūriu, kas čia yra. Kur jie, aišku, kas šaldytuvo. Kad čia draugai bus faina, šiaip bus labai labai, labai faina. Šitas švestuvas kietas, jį reikia jungti. O. Viskas, važiuojame. Jeigu čia dar auktų kokie nors apelsinai arba mangai, valgai, nuskyti. Nu ką, klausykit, mes visi... Blemba, bandau, kad nenukriūtų podelis. Nenukriūtų. Tiesiog podelį. Man reikia lėkštutės. Įsikūrėm, žiūrėkit kaip įsikūrėm, šiaip toks, nu toks pusė KGB kabinetas, kaip aš sakau, bet šiaip labai jauku, žinokit. Ir jaukumas susidaro būtent dėl to, kad stalai yra balti, sienos yra baltos tokios fainos, lentą pasikabinom, ten nertink, nes ten, žinok, visos paslaptės, nebent užrašyka nors, užrašykat, prenumeruokit kanalą ir... Sužinojus visas paslaptis. Tai viens, du, čia sėdi direktorius, čia sėdi kitas direktorius, ten sėdi kitas žmogus, ir ten sėdi dar kitas žmogus. Vau, koks iš tūmus. Va čia, supratėjai, va čia yra kontentas. Tu vis nemoki tik... Čia sėdi direktorius, o čia direktorius. Čia direktorius sėdi, o čia sėdi direktorius, direktorija sėdi. Darbuotojai nieko neturi, mato, ten tik tai šiukšlė, kol kas neužsidirba, sakykim taip.
Jokam, nes pagalvosi, kad čia kažkoks tironas. Tai va, šiaip labai faina. Ir pasikalbėjom su nekilnojimo turto tuo brokeriu, kuris mums tai įsiūlė pardavę, bet iš kur aš jos pats susiradau. Aš sakau, blemba, man patinka čionais, žinau, kad hebra klausinėsit, hebra, tai čia jūs esat, esat jūs. Ir sakau, davai gerą dealą kokį nors duosim, nes žinau, kad klausinėsit ir bandysit susisiekti, galbūt kažkas norės irgi čionais įsikurti iš nuomot ofisą. Tai išsidėjau, žinau, kad jums gerą dealą. Žiūrėkit, pasakau, kaip yra iš tikrųjų. Opa. Opa, dealas. Super dealas. Sako, davai susitarsim dėl procentų. Sakau, man tie procentai, žinokit, kaip sakoma, oro nepakeis. Čia traktorius, kas čia, ką čia? Traktoriukas. Tiesiog geras ofisas, ane? Šiaip tai faina. Tai sakau, man tie procentai, ten pora šimtų, kad aš uždirbsiu, man žinokit, lygiau netapsiu. Aš geriau duosiu jums naudos. Tai žiūrėkit, jeigu jūs susidomėję, aš palieku video aprašymę nuorodą, galite pasižiūrėti. Skambinkit drąsiai Ignui, tai yra tas nekilnojimo turto brokeris, jisai patars, aprodės ir taip toliau. Jeigu ateisit čionais ir norėsit pasilabinti, mes čionais sėdim ilgai ir nuobodžiai, žinokit, kiekvieną dieną, tai ateikit pasilabinsim. Ir jeigu jums patiks bet koks ofisas, kuris laisvas, nu aišku, nelaisvas, neįvykit, nebus taip pat. Dabar aš čia, nes zizo kodą panaudojau, valinkite čia. Tai jeigu išsirinksit kokį nors... Be, po kontento filmuoju. Jeigu išsirinksit kokį savo ofisą, tai mes sudėlinom, kad aš negausiu jokių procentų už tai, bet jūs gausit 100 eurų vertės, nu, kuponą, čekį, galėsit įsikyti baldų į savo naujai įrengtą ofisą už 100 eurų. Tai pavyzdžiui, mes čia norim, blemba ten, žinok, visos paslaptys, nerodysiu. Tai va ten prie lentikės mes norim tokią pakavą pasidėti, kad žmonės, kad ateina, kad pasikabintų rūbus ir kad nebūtų va tokio kolūkio. Ir jeigu, tai galbūt jums pakaba bus reikalinga, galbūt jums reikalinga bus kokia nors lentyna, galbūt čia norėtumėt. Roletai, pavyzdžiui, ant lango, jo, mums irgi reikalingi. Tai už 100 eurų galėsit nemokamai kažką išsirinkti, suderinti su Ignu, turbūt išrašysi sąskaitą, jie pasiūlymai gražys pinigus, arba jie apmokės kažkas tokio. Taip, kad draugai, net už čia žodžiausia. Internetą galbūt apmokėsit. Ne, internetą negalima apmokėti. Nu, bent į priekį penkim, arba ten pusmečio į priekį. Skambinkit Ignui, viskas, 100 eurų vertės, mes su juo suderinom, skambinkit Ignui, nuorodas palieko aprašymę, viskas, draugai, mes naujai įsikūrėm, kūrėm naujus produktus ir po to jums papasakosiu, ką naujo sukūrėm, o šitą vlogą jūs žiūrit, jeigu aš neklysiu, tai turbūt k***tadienį. Sekit mane Instagrame, Ir beje, naujas vlogas yra apie tai, kad aš atbūsiu. Pala. Tu ką tik užlipai ant mano naujutėlio bato. Tai tu subraidžiai. Žiūrėk, čia visur tau. Taip ir yra, gina. Žodžiu, sekite mane Instagram'e ir YouTube'e, žiūrėkit mano vlogus, merginos ypač jūs. Tu galvoji, čia kas krūzdėlės, kur tu taip žiūri? Tai va, jūs žiūrite šitą video turbūt ketvirtadienį, žinokit viskas, jau gyvų bilietų dalyvavimų į Baxe, tai yra Business Accelerator pardavimų mokymuose jau nebėra, nebent suspėsit įsigyti online arba live. Suspėsit dėl to, sakau, kad neskaičius be abejo neribotas, bet prasidės jau šį šeštadienį 10 valandą ryto, taip kad suspėkit ir, nu blemba, duosiu ir jums dealą. Opa, dealas! Bax.lt, įvedė kodą Zizas, 50 eurų. Ne 5, 50 eurų nuolaida online transliacija arba vaizdo įrašų. Tai yra tas pats. Bus live transliacija transliuojama į uždarą Facebook grupę, kur įsigyja bilietai, visi dalyviai bus sukviesti. Ir po to tas įrašas liks, galėsit pasižiūrėti, kokį mėnesį tikrai jums leisiu, kad jūs tik tai pasižiūrėtumėt, panagrinėtumėt, kad užsirašytumėt ir kad būtų jums naudos. O gyvų bilietų jau viskas. Pas mus yra pilnas, pilnas jebra soldautas. Viskas. Dėkui jums, iki. Minutė iki Uberio. Zizo kodą panaudojau, valinkite čia.